Telšiuose jau daugel metų veikia parodų salė. Anksčiau ji priklausė savivaldybei, o paskui buvo perduota Vilniaus dailės akademijai. Bet turbūt dar nedaug kas žino, kad Žemaitijos sostinės senamestyje yra įsikūrusi ir privati meno galerija Samogitė Art. Čia nepaprastai daug vietos menininkų kūrybos darbų, kuriais galima ir pasidžiaugti, ir nusipirkti. Vienas iš nuolatinių ir pagrindinių savo kūrybos teikėjų galerijai yra telšiškis dailininkas Saulius Mušinskas. Tad jį ir pakalbinau, apsilankę šioje meno oazėje. Nu, gal pirmus piešinius pradėjau piešti, būdams ketvirtoj klasėj, norėjau nupiešti tokį vaizdą. Upė, krantas, miškas, iš miško išeina briedis. Ir taip vis paišiau, neišėjau niekaip nupaišyti. O paskui? O paskui pradėjau piešti gražias moteris. Tokias, nes tų nuotraukų nebūdau kaip dabar ir taip pat spirdau. Tai buvo 7-8 klasėj. Tai tavo likimas buvo, kad išmoktum gražiai tapyti, buvo moteris. Nu, jos turbūt visiems turi tokios daug. O šiaip vis tiek nuėjau į techninius mokslus, nes nepasitikėjau savo jėgom. Į kariuomenį eiti nenorėjau, tai stojau ten, kur galiu stoti. Ir baigiau KPI. Na ir vis vien, šiandien iš ko duoną valgai? Iš nu, meno? Aišku, iš KPI nevalgo dabar duonus. Daugiau bandau iš to meno valgyti tą duoną, bet aš tiek jos ten tai išeina. Vadinasi, visiems tavo hobi, pašaukimas ir širdis yra menas. Nu, vadinkim taip, aš noriu pasakyti, kad jeigu žmogus turi kažkokį pašaukimą, tai reikia tą kryptimį reikia. O jeigu bandai iš šono pasukti, kažkur jų vis tiek jis išlenda ir nuo jo pabėgti negali. Na šitoj galerijoje, kiek tavo darbų dabar čia yra mažiau? Nu, sakykit, aš nežinau, daug. Prašom atsisakyti. Na, galbūt 50 metų šitą. Kaukė, skulptūros, dėžutės. Skulptūros, dėžutės. Skulptūra. Nu, ko tik neturiu čia pridėjus. Nu, kokie atsiliepimai apie šitą galeriją? Nu, labai gerai, ypatingai apie galerijos savininkę labai gerai atsiliepimai. Jinai daug deda pastangų, kad išreklamuotų darbus į tą internetinį prekybą ir labai gražu, čia užėjau beveik kiekvieną dieną, nes tingiu dirbti, tai vis miesto vaikščioju ir vis čia užėjau. Ir kartu vis vien gimsta mintis, Telšiai ar gražus miestas tau? Nu, pagražiai paskutinėtų labai. Vienas iš pagrindinių vaikščiotojų, turbūt jau kiti ir žino, kodėl jis čia slampiniai, to miesto nieko kito neveikia. Na, tu kuri? Na, tai va, turbūt be vaikščiant ir žinom, nors paskui kažką padaryti tokio. O Telšiuos tokios galerijos reikėjo verkinčiai, ar ne? Dailininkų daug, menininkų nemažai. Taip, viena galėtų būti dar kažkur išsiplėsti labiau. Aišku, čia gerai, kad atsirado tokiam. Ateini va, pasigrožė, tai ne šiaip kokį maistų parduotuvį įeiti ar į prekybos centrą. Ponia Daiva, kaip čia šovė tokia mintis atidaryti Telšių senamiestį tokią galeriją? Pavadinti dar iš Žemaitijos. Samogitija ir žodis artų toks kaip ir darnys, kad Žemaitijos menas. Va, ir vėliava kabo žemaitiška. Vėliava, tai iš tikrųjų turbūt esam tas toks vandarinys, kaip sakėt, kuris kiekvieną rytą pakelia ir kiekvieną rytą nuleidžia. Ir tai be išimties, nesvarbu sninga ar lyja, nes kiekvieną dieną tai darom. Tai va, esam didžiuliai Telšių mylėtojai ir savo kraštą. Nu, čia truputėlį tokiam, sakyčiau, kaip ir už kampėlį maloniam, bet kas nori, turbūt jūsų randa. Tikras daiktas visada savo randa ir kadangi mes tiek dūšę, tiek darbais tikrai esam, tai randa. Ir aišku, tos gatvės galbūt ir trūksta, bet jau kas vieną kartą ateina, paprastai ir sugrįžta. Tai va. Kada jūs įsikūrėt? Dabar jau skaičiuojam trečius metus. Jo, treti metai, balandžio mėnesį buvo 2 metai, mes kiekvienais metais švenčiam su menininkais. Tai yra ne tik galerijos šventė, bet ir menininkų šventė. Tai va, ir čia jau mes tiek ir gyvenam. Ir kiek menininkų jungia jūsų galeriją?
jungia iš tikrųjų menininkų skaičium sunku pasakyti, bet iš tikrųjų jeigu skaičiuojant po vieną, ta, apskritai jeigu autorių vardais, tai turbūt apie porą šimtų. Dabar va šiandien dieną yra. O šiaip tai, jeigu bendrai apie darbus esančius galerijoje, tai pas mus sąlyga yra vienintelė. Kad menininkas arba vienaip arba kitaip, bet būtų susijęs su Žemaitija. Nebūtinai jau, jeigu, sakykime, pat Žemaitis čia gimęs, gali būti ir Dzūkelis, bet, pavyzdžiui, ar atitekėjęs, ar akademija mūsų baigęs. Tai va, visi darbai yra kažkaip susijęs su ta Žemaitija mūsų. Nu, jūs turbūt ne vien tik prekybą užsimat, bet čia vyksta ir susitikimai, kažkokie pasišnekėjimai. Jo, iš tikrųjų, tai čia jau kaip, šiaip mes juokaudami sakom, kad čia yra mūsų menininkų ambasada. Nes čia vyksta ne tik šitie pardavimai, kur, kaip mes sakom, kur tą donelę reikia užsidirbti meninkam ir tai pačiai galerijai, bet pas mus vyksta parodos, jaukus kameriniai renginukai, paskaitimai įvairūs. Pakviesiu po to į viršų, yra ta parodinė erdvė mūsų. Jis yra nedidelė, bet tokia labai jauki ir turinti tą savo dvasą. Daiva, ką reiškia šitas batas? Va? O čia mūsų yra dėkavonės batas, kuriame yra ta padėka mūsų galerijos draugams. Visus metus mūsų pirkėjai, klientai, lankytojai tiesiog meta korteles su savo vardais, kontaktais į šitą batą ir atėjus kalėdom, mes iš jo traukiam tą vieną laimingą ir todėl tą batą vadinam dėkavonės batu. Nes tai irgi ir padėka visiems tiems, kurie visus metus mumis draugavo. Tai irgi originaliai sugalvota. Jo, ir čia tą batą va, mūsų gidas Dacius sakė, na va, sugadino batą iš tikrųjų, bet aš labai jaučiausi išpuošus, tai va, turim tokį batą. Truputį ir apie save atskleiskit informacijos. Oi, apie save paprastai, kai atskleidžiu, tai labai suklaidinu žmonės, nes iš tikrųjų ir pati iki galo nelabai žinau, kas esu. Nes jeigu žiūrint apie tą tokią gyvenimišką patirtį, darbinį ir tą, ką esu mokiusis, tai jinai labai įvairi yra. Iš tikrųjų turiu ir meninį išsilavinimą, ir teisinį išsilavinimą. Jo, esu baigus, kadaise tada dar buvo taikomoji dailės mokykla, čia mūsų dabartinė akademija. Visą gyvenimą 15 metų dirbau komercijų ir marketingo srity, o po to dar sugalvojau ir teisės magistrą pasibaigti. Tai va, esu toks kūrybiškas teisininkas arba nežinau, menininkas ant žemės, kaip sakau. Vis vien, kaip ir matyt, jūsų egzistencijos pamatas buvo menas ir jis ir liko. Matyt, kad iš dušės tas buvo, kaip aš to apsukau ratą ir grįžau ten, kur matyt turėjau būti. Nu ir gal turit kokių dar ateičiai sumanimų? O, be abejo, kad ta Žemaitijos menas, jisai, čia yra mano tokia vizija, tikslas ir paprastai mano svajonės visos pildosi, matytas dievulis padeda. Tai tas tikslas yra toks, kad šitie Žemaitijos menininkai ir šita galerija, kad jinai pasklystų ne tik po Lietuvą, ne tik darbais, iš tikrųjų turiu planų, kad dar kviestis su mažytėm ambasadom ir kituose miestuose, bet vienas iš didžiausių tikslų tai yra, kad mūsų menininkai išvystų užsienio rinkos. Na, kaip, kai atvyksta turistai, jūs įniečiai juk nepraeint pro šaliai. Esu labai dėkinga tiem gidam, kurie matomai irgi kaip ir aš labai didžiuojas tais telšiais ir jie visada užtuka būtent į mūsų galeriją, nes iš tikrųjų tai yra tokia kaip ir vienintelė vieta, kur galim išvis ką šiuolaikiniai tie žemaičiai menininkai daro. Ne? Jie visada užsuka ir iš tikrųjų būna didžiulis įspūdis ir nustebimas tiek užsieniečių, tiek iš mūsų pačių didžiųjų miestų, kad žmonės lyg ir tikis atvažiavę į tą provinciją ir užsuka ir sako, o, sako, atvažiavom į Vilnių, sako. Tai va, tai nu, aš labai džiaugiuosi, kad mums pavyko ir tą atmosferą, kaip sakėt, užkampį, bet va, būtent tas bromelis, tas kiemelis, jis turi tą savo dvasę tokį ir tokia, nu, užslėpta ta vieta, bet gyvena. O čia dabar ta patalpa truputėlį pakeitus paskirtį, nes iš tikrųjų visa šita va, tokia nedidelė, bet jauki erdvė, jinai yra skirta parodoms. O dabar jinai yra tapus laikinai, va tokia per vasarą pailsėsim nuo parodų ir tokia kaip seminaro mokomoji erdvė. Kaip tik pereitą savaitę buvo atvažiavus kaligrafė Dalia Dokšaitė, tai va mes čia turėjom tokį jaukų, naudingą pasimokymą. Mokinomės kaligrafiškai rašyti, paišyti ir šis pajaustą dvasį. Tai va, tokių seminarų dar ir ateityvą šią vasarą bus. O su jaunimu ar turit ryšį? Būtent va, ir šitie seminarai, tai visada kviečiant tą jaunimą kad prisijungtų, ar ne tik ir tų suaugusių erdvė, tai yra jaunimo. Ir aš vis sakyčiau, kad ir šios augo graži karta, nes pastebiu, kad ir parodas jau lanko yra ir ne tik studentai akademijos, bet ir tie Telšių miesto jaunimas. Tai va tą ryšį tokį puoselėjom, palaikom ir skatinam, kad jisai būtų. Ir dar, jūs pati ar kuriat? Taip,
ir tapau, o iš tikrųjų tai dabar esu tokia valandėta turbūt, kaip visos moteris jo, nes iš tikrųjų tai dabar turiu tokią naują meilę atradus, darau lėles. Tai va, tai čia tokia didžiulė aistra yra mano ir dabar tiesiog su užsidegimu laukiu, kada vėl galėsiu prisėsti ir toks mano naujas pomėgis dabar yra. Sekas. Kurie Telšiškiai menininkai labiausiai su jum bendrauja, bendradarbiauja? Oi, turime, jais iš tikrųjų, jie menininkai, bet jie yra galerijos draugai, kaip aš sakau, tai tokie ir buvo kaip tik užsukęs ir Saulius Mušinskas. Mes turim Vygantą Paulauską, kuris yra tas mūsų galerijos naminiukas toks ir kurio darbų gausu. Ir aišku, turim tą menininką, teisingiau visą menininkų šeiminą, kuriais labai didžiuojasi, visi Telšiai, tai yra Inčirauskų šeima. Tai yra Romualdas Inčirauskas, kurio turbūt katedros duris žino ne tik Telšiai ir visa Lietuva, ar ne? Gausu pas mus tų menininkų, iš tikrųjų, ir ne tik tų pačių, Evaldas Adomkus, va yra toks beproto užsispyręs menininkas, kuris man tiesiog yra va, tas toks menininko charakterį turinti iš ožio, kaip sako, iki galo paveikslas, kur padaro. Aha. Tokius begalinių užsispyrimų dirbantys žmogus. Kas daro dabar čia to, ką galvoju? Iš tikrųjų, tai kiti yra ir nebūtinai tie patys Telšiečiai, tai yra ir Mažeikiai, ir Šiauliai, ir Klaipėda, turim keramikų garsių, pavyzdžiui, yra Daiva Lažytė, tokia viena jau tokių dvasingiausių mano akimis keramikų, jinai yra klaipėdietė, turim iš Kauno, Breda Vaikšnorienė, tokia irgi labai šilta moteris, irgi, nu, paprastai aš darbus tiesiog kartais ne akim renkuosiu, tiesiog ar jauti tą dušę, ar ne, tai va. Žodžiu, jūs jungiat visos Žemaitijos menininkus. Taip, visos Žemaitijos menininkus arba tuos, kurie nu, kažkaip labai jau tą meilę tam kraštui išpažįsta. Ir platinat jų darbus žmonėse. Platinam. Ir žinot, va, tas toks, aš kaip galvoju, nu, ką mes esam, ar ne, kad ir būtent svetainiai savo parašymu, aš galvoju, kam aš čia esu, kam aš čia tai darau. O iš tikrųjų tai esam tam, kad tie, kurie tą meną myli, kad jie galėtų jį turėti ir kad tie menininkai galėtų, kaip aš sakau, menu ir iš meno gyventi. Tam, kam jie ir sutverti. O žmonėm, kad būtų lengviau surasti tą meną, jie ateina pas jum ir gali įsigyti. Jo, ir įsigyti gali, ir tiesiog mes tokia ir savotiška savišvieta, ar ne, nes, kaip kiti sako, aš nieko nesuprantu apie tą meną, o jo suprasti ir nebūtina, ir reikia arba jausti, kaip aš sakau, žiūrėkti arba patinka, arba ne. Kai pamatai, pabūni ir supranti? Jo, ir paprastai, ir bežiūrintis, ir patikti pradeda. Anksčiau girdėjau, jūs dar dirbot vienoje bendrovėje ar dabar bedirbat? Dabar nedirbu, dabar grįžau tą ratą apsukus prie tų menų. O šiaip tai dirbau 15 metų, buvau komersantė, marketingistė, tai va tokia visiškai priešingoj srityniai, nei esu dabar. Norit būti kūrybai laisva? Tie kūrybai, tie kaip žmogus laisvas nori būti. Dūšioj tokia esu, visada buvau matyti. Sužeina tiesiog ateina, sako, man dūšę atsigavo, pavaikšto ir po 2 valandas tiesiog kartais pasėdė ir atsineša netgi knygą, tiesiog prisėda paskaityti čia, nes, nu, matyt, kas su meilė daroma, turbūt ir žmonės tai jaučia, nes turbūt, kad nu, tiesiog mielam žmonėms šiaip varbūt yra. Ir kaip aš pati sako, aš čia nedirbu, aš čia gyvenu, aš iš vis laisvas žmogus, bet dar vis tiesiog. Gerą aurą sukūrė Telšių senamiestį. Taip. Senamiestis ją ir mes senamiesčiai, tai va. O mes randamės Respublikos 12. Respublikos 12, tokia mažutė bromelė, yra iškabano gatvės pavadinti, bet iš tikrųjų tai daugiausiai, kas čia atveda, tai iš lūpų pa žmonės. Ir dar užmiršau paminėti, kur mes galim rasti, ar ne, kur mus galim rasti. Tie, kurie netelšyčiai, tai mus gali rasti ir internete. Mes jau išėjom į tą virtualią erdvę, tai turim internetinę svetainę. Adresas? Kuri vadinasi taip pat, kaip yra ir pati galerija, tai yra www.samogitiart.lt. Tai va, ten galit nusipirkti ir atvežam į vietą. Ką jie reikia jūs reikinti, kadangi niekas kitas kaip menas atspindi vietos žmonių, žemaičių gyvenimo būdą, kultūrą, papročius ir visą kitą. Sėkmės jums. Jums taip pat, dėkui.